Koks būtų pažadas, jeigu jūs būtumėt meras, vienas ar kitas kandidatas, kokį paliktumėt Vilnių? Kokį mes Vilnių turėtumėm prieš kitus rinkimus? Dėkui. Tai pradėkime, Artūras Zuokas. Tai šiuo atveju man būtų labai lengva šį klausimą atsakyti, nes kryptingai dirbame nuo 2002 metų, kada Vilniaus miestas pirmą kartą turėjo didžiulės diskusijas su visuomenė ir patvirtintas Vilniaus miesto strateginis planas, vizija iki 2020 metų. Tai kaip tik panašiai baigtųsi nauja kadencija tuo laikotarpiu. Tai Vilnius turi tapti vidurio rytų Europos centru kultūros, politikos, ekonomikos. Ir turėtų turėti stiprią, gerąją žodžio prasme, įtaką regione, kuris yra 300 km aplink Vilnių ir kuriame gyvena 16 milijonų gyventojų. Tame tarpe kelios skirtingos rinkos, sostinės. Ir kad Vilnius būtų kaip ir moderatorius, kuris jungtų. Tai yra įmonės atidaro biurus čia, čia kuriamas darbo vietos, čia galimybė gerai auginti vaikus, turėti puikią gyvenimo kokybę. Tarptautinis miestas, atviras miestas ir su puikiu susisiekimu su Europa ir kartu su augančiu gyventojų skaičiumi, gerai, kas pastaruosius dvejus metus turime. Minutė, Remigijui Šimašiui, Vilniaus vizija. Na, iš tiesų, reikėtų pasakyti, kad vėlgi, pirmiausia, svarbu atskirti viziją nuo haliucinacijų. Nes to, man atrodo, labai dažnai trūksta, kaip Ilja Laursas teisingai pastebėjo, ir skiria tos dalykus, vienintelis dalykas įgyvendinimas. Ir iš tiesų, aš puikiai suprantu ir man labai džiaugiuosi tą Vilniaus dvasia, kuri čia yra visą laiką nuo Gedimino laiškų, kad čia būrėsi labai įvairūs žmonės ir kaip prieš kelis šimtus metų čia visi norėjo statyti vienuolynus ir bažnyčias ir dėl to mes turime didžiulį nuostabų senamiestį daug puikesnį negu kitur. Aš labai noriu, kad Vilniuje visi norėtų steigti savo verslus ir siūlyti darbo vietas tiek žmonėms iš Vilniaus, tiek žmonėms iš Ukmergės, tiek žmonėms iš Berlyno. Ir kad jie čia atvažiuotų ir rastų tai, ko ieško. O ieško jie gero pragyvenimo ir labai patogaus ir malonaus miesto. Ir kad tai būtų iš tikrųjų miestas visom prasmėm pagal vilniečius. Ne pagal merą, koks jis būtų, bet pagal miestiečius.